mažai klausantis, bet išauklėtas. Darydavau tai, kas man patikdavo pradžioje, tada tai viskas, ką mama leisdavo. Padėdavau visą laiką jai. Net nežinau, gal manau taip ir būtų toks išsiskiriantis iš visuomenės, nes, nu, ir dėl savo ūgio, ir dėl savo elgesio kartais, bet kaip ir sakiau, išauklėtas ir geras vaikas. Labai patenkinta, aš kai grįžau iš mokyklos, dar atsimenu iš tikrųjų tą dieną. Pirmoji klasė atėjo treneris rinkti grupės ir nieko nelaukęs, iš karto susirašiau, net nekalbėjau su tėvais, grįžau namo, pasakiau tėvams, kad susirašiau, tai tėvai tikrai buvo labai patenkinti. Tai tikriausiai tas video, kurį visi matė, kad Amerikai nustebino po poros metų, kai nesimatėm, tai tikrai buvo vienas mieliausių ir šilčiausių tų tokių epizodų, kas susijęs su mama. Per tuos metus, kol studijavau Amerikoje universitete, per tuos porą metų neišėjo grįžti namo nei man, nei mama atvažiuoti į Ameriką ir taip gavosi, kad užsitęsė. Ir po to treneriai taip lyg ir sužinojo, aš tiesiog prasitariau iš bendros kalbos. Ir jie kažkaip tarpusavį nusprendė, pasitarė tikriausiai ir sugalvojo tokią kaip duoną padaryti vis tiek ketvirtą kursus, užsibaigiant kursus ir nustebino su visu universitetu. Būtų kažkas iš namų veiklos, tai būtų tvarka, nes mano mama tikrai visą laiką būdavo tvarkinga ir man ir sesė visą laiką sakydavo, kad tai grįšiu namo po darbo, kad būtų namai sutvarkyti, bulvės nuskustas, kažkas tokia. Tai tas pas maisto gaminimas irgi iš mamos pusės tikrai didelį iniciatyvą turėjo, kas man dabar yra vienas didžiausių hobių, tai būtų tvarka ir maisto gaminimas, manau, pirmose vietose, o toliau ten tokie pavieniai dalykai. Visą laiką prašydavau tėčio, kad padėtų, tai visą laiką nupirdom gėlių, nustebinom mamą, kažkaip per pusryčių cilovą padarydom tą dieną. Tai su sesė ir su tėčiu laiką būdavo prigalvodavom ir bandydavom visko labiau nustebinti ir pavykdavo. Kadangi mano tėtis dėdavo kitam mieste, tais pirmais metais, pirmai 4-5 metai, tai mama visą laiką padėdavo, tai nuvesdavo treniruoti, tai ar pravesdavo, visą laiką patardavo, padėdavo kažką tokio, tai visą laiką būdavo šalia ir tas užnugaris tikrai jausdavosi. Čia labai daug dalykų, bet tikriausiai, ką labiausiai išskirčiau, tai būtų sunkus darbas, nes mama yra atsidavusi šeimai, labai sunkiai dirbanti, viskas tik tai šeimai, labai mylinti. Tai manau, kad per tą sunkų darbą visi tie tokie šilti jausmai šeimai ir rūpestis visas, tai manau, per tą ir viskas atsiduoda.